Taigi turime čia tą patį 3,5 dizelį, kur čia tobulinom biškį, dėjom golinę turbiną. Dabar žmogus priejo tos stadijos, kad vožtuvų spyruoklės per silpnos ir taip sakant pakimba vožtuvai dėl to, kad stipriai sukėlė turbinos slėgį. Ir originalios spyruoklės nespėjo uždaryti vožtuvų. Tai savininkas pagūglinęs truputį ir pakalbėjęs, kas ką darė, surado, kad yra Volkswageno spyruoklės tokios, kurios yra stipresnės, diametrai atitinka, viskas atitinka. Tai mes jas vat ir dėsim. Tuo pačiu vožtuvų gumeles ir kompensatorius pakeisim. Turim čia tokį 3 litrai dyzeliuką BMW, buvo visas komplektas sankabos keistas ten kažkur tais. Ir vienu žodžiu, šiaip nu išardžiau dabar kaip ir viskas normaliai, bet tik esmė, kad buvo visokie belekokie garsai iš sankabos. Toks vaizdas, kad smagratas ten visiškai įsibaladojęs. Tai vienu žodžiu, ką radom, tai kad čia vat yra matosi tokios trynimosi žymės, o trynėsi tai čia šita lapciukė, būtent šitie vat išsikišę bubukai. Tai reiškia ką? Reiškia, kad jie buvo per arti diskatoriaus. Kodėl jie buvo per arti diskatoriaus? Už tai, kad turbūt guolis yra per žemas, bent jau spėju. Yra žodžiu, realiai šitiem du variantai sankabų iki 2/4, man atrodo, metų ir jau po 2/4. Tai esmė, kad skiriasi, bent jau žiūrint tuos kompleksus, skiriasi šitų guolių aukštis. Nu ir gali būt, kad sankabos skiriasi aukštis ten. Arba gal sankaba tokia pati, gal tik tai guolių aukštis skiriasi ir tarkim dėžė skiriasi, už tai jinai biškiai toliau yra ir už tai reikia, kad guolis būtų aukštesnis. Nu, žodžiu, tokie visokie variantai. Tai užsakym dabar mes abu tuos komplektus ir naujesnį ir senesnį. Tiksliai pažiūrėsim, sulyginsim, koks čia buvo sudėtas komplektas ir kame čia greičiausiai dėl ko problema čia buvo, už tai, kad guolis paliktas yra senas. Nes jisai matosi jau padirbęs, o sankaba keista ką tik. Tai žodžiu, jo, kažkodėl tai paliktas senas, nu aišku, jisai yra geras, už tai turbūt jo ir nekeitė. Nu, ne žodžiu, esmė, kad neaišku, kas čia kaip čia padaryta, bet jo, dar čia buvo tokių, kad trūko vieno varžto iš vis dėžės ir kiti varžtai prisukti nežmoniškai ten, nu, žodžiu, tokie bairiai, visokie biškiai matosi, kad, nu, žmogus ne pats kruopščiausias, sakykim, tą darbą atliko. Taigi turim čia tuos du komplektus, vienas nuo 2/4 metų atrodo Ukraina, kitas iki 2/4 metų. Esmė tame, kad vizualiai tai viskas taip pat ir diskas ir diskatorius, tik tai skiriasi išmenamas guolis, kad šitas dviejų padėčių gali dviem padėtim uždėti, kad nuspaustų labiau arba mažiau. O anas yra toks kaip ir įdėtas, kur yra tik viena padėtis. Ir taip sakant, nu, metalinis tas korpusiukas yra, bet ant žemesnės padėties yra toks pat aukštis. O instrukcijų įdėtoji rodo, kad reikia dėti ant mažesnio, taip kad reiškia ir tuo variantu gausis tas pats aukštis, tiek pat nuspaus ir tas pats bus ši. Taip pat čia dar lapcija įdėta, lapcija žiūrėjau identiška yra, nieko jinai nesiskiria nuo originalų. Nei ten išlinkimas, nei ten išlinkus, nei ten išlieta kitaip, ar ten žodžiu spausta. Esmė, kad viskas tas pats. Bet vat realiai tas komplektas, šitas naujas, kur yra tas, kur tai priklauso, tai būtent yra identiškas ir kodai atitinka. Šito, pavyzdžiui, diskatoriaus yra vienoks kodas, šito kitoks, nors atrodo jie vizualiai taip pat. Ir esmė tame, kad čia šitas ir kaip ir visas komplektas ir buvo sudėtas, tas, kur priklauso, viskas čia yra tvarkoj. Bet vat kažkas tai vis tiek kažkodėl kabino. Na ir suradome problemėlę, tai yra šita lapcija. Kažkuriuo metu, žodžiu, dėl kažkokių priežasčių jinai buvo įdėta nuo naujesnio modelio. O skirtumėlis pagrindinis tai yra, kad nėra išgaubimo ant jos. Taigi paėmėm iš krastos, kokia priklauso ir kaip matom yra papukai ant jos. Ant tų papukų kuo puikiausiai, smagiausiai supasi išmenamas guolis. Tai ant naujesnio yra ant išmenamo guolio tie papukai, o ant šito nėra, tai turi būt ant lapcės. Dėl tų papukų gaunasi ir išmenamas aukščiau, čia pažiūrėjus taip. Taip pat paėmėm naują ir atraminį pirštuką šitą, kadangi biškiai padilė senas. Susidurim su tokiu senu Mercedesu, pas jį problema, kad ant laisvų tai dirba, tai nedirba, gęsta, negęsta, kaip kada, kaip užsimano.
Esmė, kad suradau vieną problemą didelę, tai kad drosselinėje sklendėje yra droselio padėties daviklis, tai taip sakant, matau, kiek procentų atidarytas droselis, ne tai kad padėtis, bet jau normaliai. Ir būtent tas potenciometras grybauja, tai žodžiu esmė tame, kad jisai turi šiuo atveju, kai pilnai uždaryta sklendė, ten iki 5 voltų būt, ir atidarinėjant sklendę, po biškį jisai tolygiai turi mažėti voltažas. O čia mes matom, kad toj populiariausioj vietoj ant laisvų, taip sakant, tai toj vietoj jisai grybauja, kai pilnai uždaryta sklendė, jisai kartais rodo mažiau nei 3 voltus, paskui šiek tiek atidarinėjant pakyla iki 4 šoka, tada vėl krenta iki 3 ir žodžiu, tada jau kaip ir normaliai vėliau, bet esmė, kad laisvuose jisai galvoja, kad sklendė atidaryta daug ir pila daug kuro, mišiniai prasti ten, pasikrūtina kažkas, padreba variklis, susijudina, jisai vėl pamato, kad yra uždaryta sklendė, vėl bando susitvarkyti mišinius ir esmė už tai jisai ir niekad tikrai nedirbs. Esmė, kad problema pačioje sklendėje, būtent ten, kur tas potenciometras, sklendė neardoma, tai problema yra, reikia kitą gauti. Tai žodžiu, pradžiai reikia ją keisti. Dar va čia matom dujininkų modą, pragręžtą skylutę sklendėje, tipo fixed. Turime čia tokį N62 variklį. Atmosferikas V8, 4 litrų. Pradinis planas buvo keisti vožtuvų gumeles tiktais, bet pažiūrėjau, kad grandinių įtempėjai įsitempę stipriai, tai reiškia, kad arba grandinės išdidėlė, arba šliaužikai sulūžę. Tai esmė, kad sakiau klientui, jeigu nori gerai, tai reikia keisti grandinės. Tai išsilupom variklį ir keisim dar ir grandinės. Prie to pačio variklis apsišikaliuojas normaliai, tai sutvarkysim visą tai. Kaip ir ant senesnio M62 variklio šitoje vietoje, čia kur, nu, ne visai taip pat, bet panašiai. Variklio kronšteinė yra tarpinės ten žodžiu, kur eina tepalo filtro ten žodžiu į tepalo filtrą ir tada grįžta iš tepalo filtro. O ši čia ne į tepalo filtrą, bet į tepalo aušintuvą gaunasi ir, nu, ne per variklio kronšteiną, o per generatoriaus kronšteiną gaunasi čia, per jį eina čia tarpinė viena. Štai čia tam kronšteinė, tada gaunasi į jį kišasi termostatas aušintuvo tepalo, tai čia du manžetai ir tada iš šito aušintuvo eina dar du manžetai, taip sakant, kur jau žarnos.
Tai žodžiu gaunasi 1, 2, 3, 4, 5 vietos, per kur gali leisti tepalą, kur yra aukštas spaudimas. Tai žodžiu, jau jeigu vieną keičiam, tai reikia visus keisti. Šitą tai sunku pakeisti, kadangi reikia visą kraštieną nuimti, kad jį nuimti reikia išimti generatorių ir dar čia, man atrodo, kažkas stovi. Daug kur yra čia leisti tą patį tepalą, tam pačiam vienam kampe. Tai jeigu pasisleidžia nuo šito kampo, tai labai daug šansų, kad čia ir leidžia. Ir vieną iš šitų visų tarpinių. Ir reikia keisti ne po vieną, o visas iš karto jau jeigu keisti. Nes čia realiai, žodžiu, jo šitie žiedeliai, tai kaip matom, jau buvo sulūžę. Šitą tarpinį tai dar, nu, taip sakant, nelūžta tokia, gal jinai ir neleido šitą būtent. Bet jos nekeisti, čia būtų didelė klaida. Ir taip pat pasiėmėm tuos ant vamzdelių, kur yra, kur šičia jau. Mandžetukai dedasi, tai taip pat ir šitos pasikeis. Ir pasikeis, kur kitam galėtų vamzdelių į radiatorių. Taip pat dar čia matuoklis, mandžetukas, kur jau į apatinį karterį. Ir visgi pakeis šitą tarpinę neišėmus variklio praktiškai neįmanoma arba neįmanoma tiesiog, nes gaunasi, kad šitą visą detalę prispaudžia dar variklio kronšteinas. Ir paprasčiausiai mes nenuėjome kronšteino, nenuimsim tos detalės, kad pakeis tą tarpinę. Smeka jo, linksmas reikaliukas šitos tepalo užsintuvo tarpinys. Ar užkliuvo už akių galiniai stabdžiai, tai čia matosi, kad vamzdeliai buvo keisti ir plius dabar žiūrint čia į kaladėlės, tai šitas fiksatorius, kad taip sakant, standžiai stovėtų kaladėlis, jisai ne iš tos pusės uždėtas, gaunasi tie sparneliai ne toje vietoje ir neprispaudžia suporto, o kitoj pusėje tai iš viso jo nėra. Dėl šitų reikalų tai dabar sudėlo kaladėlės kreivai ir kas belieka, tai keis kaladėlės, nes taip tai nelabai gerai. Aišku, ir sudėti teisingai į tuos fiksatorius. Keičiam tėties bulbui diržų komplektą visą. Šitam dar nėra net ne originalo pirkti, tik tai iš Volvo reikėjo pirkti šitą visą komplektą. Pompą tik tai pavyko gauti ne originalią. Dar koks įdomus reikaliukas, tai plaukiuojantis demferinis škyvas. Aišku, kad jisai turėtų vibracijas kažkokias tai sumažinti neblogai visai. Visokius sucypsėjimus gesinant ir kuriant. Gal net ir dirželio gyvenimą, nes kadangi nėra tokio trinimo stipriai, nu, taip sakant, kažkokio staigių apkrovų nudrebėjimo. Dar galima ant seno originalaus guoliuko rast, kam valiuvas priklauso. Dar vienas įdomus bolbo sprendimas, dirželio įtempėjas. Tai toks, sakykime, netradicinis būdas padaryti. Užsimetė čia raktelį, atlaisvina į dirželį ir ten va šplintuką įkiši per skylikę. Taip tiesiog smagiai čia gaunasi, nu, realiai ir bembo yra ten kai kurių, kad tokių principų gali atsitikti taip. Tai esmė, kad leidžia vožtų dangtelio tarpinį, nu, čia tai hermetikų jau jinai buvo tepta, žodžiu, nesąmonį daryta, bet esmė, kad leidžia ir čia, žodžiu, nu, aišku, ir į lauką leido, bet ir čia kaip ir leidžia, nėra kur išbėgti, tai ir kaupiasi, va čia, va, iš visų yra, prisikaupia normaliai. Toksai tiesiog įdomybė. Taigi nukėlėm šiaip ne taip tą galvutę šito Opelio. Toks nedėkingas yra aušinimo portas, būtent šitoje vietoje, pačioj galvutės.
Labai, žodžiu, nefaina jį prieit atsukt. Na, aišku, čia, kai išimtas variklis ten, kaip kad gamyklas renginėje, tai ten viskas normaliai, bet, nu, vien žodžiu, bet šiaip jo, tai galiu pasakyti, kad radom gedimą, nežinau, kiek kartų didesnį, negu kad tikėjomės. Niekas negalėjo tikėtis, kad tokį rasim. Aiškiai pabirėjęs stūmoklis ir ši čia pradegė tarp stūmoklių. Tai taip sakant, ir kompresija turėjo būti šituose dviejose maža. Realiai šituose irgi, nes čia irgi va trūkė. Tik tai kada netiek pradegė yra, o ši čia tai iš viso tarpas tarp tarpiniais ir blokų. Tai čia jau įdomus dalykas, nu aišku, bet čia matęs tokių atvejų. Bet ši čia tas stūmoklis. Tai kosmosas. Ta prasme, kad aš būčiau kėlęs galutę dėl to, kad tepalą deginau, tai tada, nu gerai, bet tai aš kėliau ne dėl to visai. Aš kėliau dėl to, kad antifrizas dinginėja. Tai čia, jo, čia buvo žiauriai netikėtas reikalas. Nutrupėja, kaip ir tepalų plus minus nevalgo, dirba variklis tvarkingai, normaliai, o viršutiniais sieneliais nėra. Šis net įdomu, dėl ko taip galėjo atsitikti, vis dar nesugalvoju realiai. Čia, nu, jeigu turbina kokia būtum kažką dėjo, čia šis atmosferikas, net ne originaliai turbininis. Šiaip gal būna šitų variklių originaliai turbininių, bet, ta prasme, ši čia tai atmosferikas. Nežinau, nie čia modinta, nie kas, šis tiesiog ten važinė moteris. Aišku, ne, aišku, ne, aišku, kada čia taip įvykė, gal čia jau pirko tokia. Nu jo, žodžiu, kažkoks tai feilas įvyko variklyje ir viskas. Gal pateko kokia šiukšlė ir kas. Padaužiai, bet irgi būtų keista, kad tokiuose vietose nutrupėjau, net į daužimų jokių čia nėra. Ant voštų šiek tiek matosi prilipusio metalo, tai, vat, kaip taip sakant, šito gabalai. Bet irgi voštuvai nieks ten viskas tvarkingai, ta prasme, kompresija yra ten ir kuriant girdisi, kad plius minus bent jau vienoda. Ir, nu, aišku, dėl šito irgi čia ta kompresija tikrai nebuvo stebuklas, bet esmė, kad nu, šiaip atrodė viskas normaliai. Jeigu ir stūmoklį tik tai keisti, tai vis tiek ten imsi vieną stumoklį, reiks kitus imt balansuot svorius. Vienas žodžiu, esmė, vėl ten žiūrės indiklus jau keisi tada ir taip ir anai, paskui ten žiūri, kad gal tada ir pagrindinius. Nu, žodžiu, gali čia belet ten padaryti taip, kad ir tikėtis, kad bus gerai, kaip kad žiguliau mes ten darim, ambairio maždaug. Žodžiu, jeigu gerai darant, tai reikia visą jį ir skerst. Tai vat, skambinsim klientui, sakysim, kad nutiko netikėta. Aišku, yra dar vienas niuansas, kaip matom tą sienelį tarp žiedų, nu, ta prasme, nuo stumoklio viršaus iki žiedų, labai plona yra, tai taip kaip ir silpnoka vieta tokia, kitos mašinos žymiai storiau būna palikta. Tai gal ir kokia silpna vieta, čia vėl nežinau, bet aš tai dar taip nemačiau, aš tų ropelių daug nedarau. Kaip lengviausia sužinoti, ar atsidarė termostatas ant naujesnių bemų, nu, realiai, EKM6 jau nuo jo jau galima pažiūrėti. Tai va, čia rodo, pavyzdžiui, dabar viršuje ir pasidaręs, kad variklio temperatūra, o apačioj, kada, taip sakant, nu, temperatūra kur iš radiatoriaus išeina, tai reiškia, kai pradeda čia kyl temperatūra, tai reiškia, atsidarė termostatas. Tai čia, kaip matot, jau darbinė temperatūra, jis senai yra pasiekęs. Jau čia ta linija beveik kiek tęsiasi, kad čia virš šimto, nu, čia šito variklio virš šimto yra darbiniai. O šitas, vat, reiškia, atsidarė termostatas tik tai vėliau. Tai žodžiu, toks, vat, kaip ir tipsas.